Čia negalima stovėti. Negalima parkuotis. Sveiki pareigūnė, klausykit. Turėsit patraukti automobilį, nedėlsi. Nenorėtumėt biškį, ką nors čia taip. Porkytę kokią. Jo, biškį, tai gal taip. Rova pareigūnas. Rova. Gerai, žiūrėk tą kamerą, einam piešti. Išeikit grafito legendą. Išeikit grafito legendą iš automobilio. Legenda būsiu, kai užsilenksiu. Kol kas, kol aš gyvas, mes jums linkime šią gražią dieną, ilgų gyvenimo metų. Labai gražu, labai fainų. Ilgų gyvenimo metų linkiu. Su visu timu, ką tu galvoji? Nu va, ką mes šiandien veiksim? Nieko, biškį paterliosim senelės, paterliosim, papaišysim, prisiminsim senus gerus laikus. Va, žodžiu, jūs sakote, kad grafiti tai yra vandalizmas, bet pasižiūrėkit, aukštom technologijom. Pasižiūrėkit, kokiom technologijom visi šitie dalykai gimsta ir kiek reikia čia vargo, ir kiek žinių, ir kiek knowledge viso. Prašau, primiktinai prašau, gal net sakyčiau reikalauju, po šito video baigti grafiti vadinti vandalizmu, nebepisti mums proto. Žmonės rimtai nusiteikę. Rimti žmonės yra labai rimtai nusiteikę. Ir pažiūrėkit dar tuo labiau, kaip gražiai apsirengę. Ir pirkit šitą merčą, pirkit šitą džemperį. Tuo greitų metu bus ir dar su keliais žodžiais tą džemperį. Pažiūrėk, aš matai, pažiūrėkit, matai? Čia vandalizmas jums? Ką jūs čia šnekit? Koks čia vandalizmas? Žinot, kiek tokie dalykai kainuoja, ar ne? Parazitukai jūs maži. Bent skunskai. Bent kartai. Va, žiūrėk. Aš turiu susistatymą, matai? Viskas. Šito prasme, čia yra kažkas, wow, aš tiesiog... Aš nesuprantu, va. Ateikit, pažiūrėkit, kaip eskizas gimė ant sienos, praktiškai galima būtų sakyti, kad jau darbas padarytas. Viskas legaliai leidžia. Nu, išsiaiškinsim eigoje. Išsiaiškinsim. Gal taip pageriau žiūrėk, šitą mažinau. Čia niekas negali žinot, kad šiais laikais legalu, nelegalu. Jeigu pradėtumėm kibinti filosofinę pusę, tai čia išnyko senai riba tarp legalaus ir nelegalaus, realiai šnekant. Ar jūs sutinkat? Gerai. Negali sakyti televizijai to. Palauk, aš tik norėčiau motociklistą filmuoti. Tai tu daryk, ką tu nori, aš tada einu rinktis. Va. Papam! Špunšpelio nefilmuosim? O kaip tau tie filmukai, kur atsiunčiau? Kur ten... Balenciaga. Čia geri batai. Batų dydžiai ir tipo pagal... Štai kaip atrodo tikro raiterio batai. Čia negalvokit, žinokit, kad mes tik tai čia kažkokias legalkės darom, iš tikrųjų nesam geidų. Bombinam traukinius, lėktuvus. Ne ta tema. Traukinius, lėktuvus bombinam. Ką dar? Ne ta tema. Bliava, su duobeniu įkritau. O čia neiškvies policijos klausyt. Aš manau, kad gali. Ką darysim tokiu atveju? Bėgsim. O dabar tada klausimas, ar jūs žinot, kad Vilnius jau nesusitvarko su tokiais chuliganais kaip jūs? Va, iškirpti. Labai geras miestas, labai gražus miestas. Labai gražus miestas. Jūs mane filmuot? O jo, va kur tikras miestas. Pažiūrėkit, ar pats irgi nesu tokiu tikrai. Nefilmuot. Klausykit, pasižiūrėkit. Žiūriu, jūs neblogai filmuojat. Klausykit, aš galvoju, kad čia nestumkinant to Vilniaus. Išjungkit kamerą. Einam piešt. Einam piešt, jo, viską. Pyp, pyp, daug pyp. Pis, stiklą. Iš esmės tai patys pirmieji štrichai žmogaus, kuris paišo. Va šitas rakursas yra batai. Bet jeigu apipuršit objektyvą, žinokit, teks pirkti naują. Tai jūs jau čia žiūrėkit pats dėl to objektyvo. O, va taip ir būna. Apipurškė, išdažo, sudaužo, nutrešė. O, sutrišint ant saulės. Hello. Tell something to the camera. Are you Hindi? Jewish? Hindi? Hindi? Russian boy? Russian village boy? Oho! Koncertas kažkoks, ne? Ne? Ai, šiaip pagrot einat. Geras. Geras. Atsargiai mašiną.
Tadai. Kas repavo nemyžo? Spėk, kas grįžo, kas repavo nemyžo? Tadai. Sveiki. Kas nutiko? Va, čia, jeigu galiu, tai čia, dabar nenusisuk. Čia yra pats pirmiausias, seniausias Lietuvos grafiti meistras. Ir čia ne šiaip meistras, ta prasme. Iki viso. Dėk, iki. Taduk. Tai va. Sakau, norėjau, kad ir jam nupieštam. Ne, kažkas iškvietė. Tai va, blemba, ir dar darysim spalvotai viską čia. Mes matome šalia alų. Kavnas geria Kavno alų. Kokį? Kauno. Genį? Genys Kauno. Laurio Lyt. Ir Jono Mėžą. Darom jum glamūrinį Reklamą. Biraulą. Opa. O parems video už reklamą? Neparems? Ne, laus dėžės nieko neduos? Mes nereklamuosim. Mes čia savo. Jo, bet ne? Oho. Tai jeigu savo, tai tada nereikia 4K reiškos. Va, ir autorius iš karto yra 8 angeliukų ikoniškų šalia. Mes turime autorių. Mano kelyje kaip purkšti žiek. Palauk. Kaip sakau, fokusuot. Palauk. O kurioje vietoje pripurkšti? Ant stiklo biškį. Palauk, parodyk. Rimtai, senė. Va, pažiūrėkit, kaip mes mokam filmuoti. O dabar palauk, laikyk į akis fokusuos. Štai žiūrėkit akį šio žmogaus, kuris išpaišė visą Lietuvą. Kur jūsų sąžinė? Kur čia ta sąžinė? Pohamų ta sąžinė, na? Ne, pohamų, bet kodėl taip tokių rakursų klausimą kelia? Gal norit, kad būsit suvartytas, tai dar klausimą klausau. Davai.
Jūs klausykit video klipo sąmonės sistemos, kaip sakyt, auka. Gerai, viskas. Pavydė. Ne, nu tai ką tu pavydėt, tada draugelį geriau. Čia pas man irgi labai geras draugas. Niekas taip nefilmavo, manęs valgo. Daug tu jam pavalgė. Tai jis valgo, kas nevalgo, aš netimu iš jo. Papaišėm, visi patenkinti rezultatų. Jo. Ačiū labai. Dabar aš jau kai paaišysiu kitas raidės pasiruošiu, kad nebūtų tokias mėgėjiškas filas, žinai. Tai... Žodžiu, mes tęsim šitą spotą, aš neprašiau to be continued. Tai va, o pagrindinė fiška šitos sienos kokia yra? Dabar jau galim pasakyti? Nelegaliai nupaišėm, visiems sakėm, kad legaliai. Paskambino, tipo, fiktyvus draugelis. Kažkoks, tipo, susitarė su draugeliu. Vien žodžiu, rock'n'rollinam toliau. Rock'n'roll, my nigga. So, gerai, važiuom. Let's roll, viskas, davai. Nešok kopėčias. See you next time.